Prokurorai neleidžia. Porą klausimų norim užduoti. Iš esmės, kaip vertinat situaciją, nes dėl to, kas įvyko, jūs neturit darbo ir esate šiandien teisiama? Nelabai galiu kažką vertinti, labai džiaugiuosi iš tikrųjų, ačiū Dievui, kad pagaliau šitos situacijos nagrinėjimas persikelia į teismą ir kad to imasi profesionalūs teisininkai ir aš tikrai labai tikiuosi greito ir objektyvaus šios situacijos visos nagrinėjimo iš esmės. Iš tikrųjų, pirmą kartą gyvenime susidūriau su tokiu persekiojimu, su tokia neteisybė ir tokiu negarbingu elgesiu. Tai tik tai galiu pasikartoti labai gerai, kad viskas persikelia į teismą ir kad viskas bus nagrinėjama iš esmės, o ne tik tai grinai procedūriškai. Kodėl nepripažįstate savo kaltės? Todėl, kad nepripažįstu kalties, todėl, kad nesu kalta, nepadariau nieko, kas padarytų žalą kam nors. Prokuroras teigia, jog didelė žala yra padaryta prezidentūros institucijai ir pačiai prezidentūrai, nes atskleista valstybės paslaptis. Ar iš tiesų taip? Aš negaliu komentuoti prokuroro teiginių, tai jūs jo turėtumėt klausti iš tikrųjų, bet nežinau, iš tikrųjų ir pradėjus bylą nagrinėti neaišku, tai kokia ta žala padaryta, kam ta žala padaryta. O jūs minėjot, kad ir kaltinimai kelis kartus keitėsi. Taip, kaltinimai kelis kartus keitėsi ir iki galo neaišku lieka, nes prokuroras viešumoje jau teigė ir jums, kolegos žurnalistai, kad lyg ir valstybės paslaptis neskleista. Iš pradžių ieškota kažkokių slaptų dokumentų, dabar jau dokumentų lyg ir neieškoma. Iš tikrųjų, iki galo suprasti neįmanoma ir jūs patys matėte, kaip nepagrįstai buvo persekiojami šioje istorijoje žurnalistai. Todėl man labai sunku ką nors komentuoti ir sakyti. Aš labai tikiuosi, kad teismas atsakys į visus mums rūpimus klausimus. Ar jūs manot, kad atskleidėt valstybės paslaptį? Kaip sakot? Ar atskleidėt valstybės paslaptį? Ne, jokių būdų aš neatskleidžiau valstybės paslapties. Aš neturėjau jokios galimybės matyti, žinoti ar kaip kitaip susipažinti su jokiais slaptais dokumentais. O ta pasklidus informacija, ar čia galima laikyti valstybės paslaptimi, kas nors šiaip yra viešo? Ne man spręsti, kolega, tikrai į tą turėtų atsakyti specialistai, kurie dirba su tuo. O tas persekiojimas, kurį minėjote, tai iš kur ir dėl ko jisai? Aš nežinau. Aš manau, kad visas tas persekiojimas, tiek mano, tiek kolegų žurnalistų buvo absoliučiai nepagrįstas, bet aš negaliu kaip nors čia dabar pasakyti pavyzdį. Bet čia iš prokuratūros? Sako? Iš prokuratūros tas persekiojimas? Taip, iš teisės saugos institucijų. Kaip jūs galite apibūdinti tą informacijos atsidūrimą žiniasklaidoje, būtent iš prezidentūros? Kaip paaiškinti, kas tada čia įvyko? Leiskime gal kolegos dirbti teismui. Iš tikrųjų, aš labai tikiuosi ir tikiu, kad į visus klausimus atsakys teismas, nes dabar kažką plačiau komentuoti, kol vyksta teismo procesas, jūs mane supraskite, aš nenorėčiau pakenkti nei procesui, nei jo labiau savo. Jūs tikėtės išteisinimas, teisingai supratome. Taip, aš tikiuosi, kad įsigilinus į situaciją iš esmės bus atsakyta į tuos klausimus ir visi pamatysime, kaip buvo iš tikrųjų.